Jevgenijau, koks svarbiausias šiom dienom įgūdis darbo rinkoje, kurio nemoko nei mokykloje, nei kolegijoje, nei universitete? Kas yra, kas tas suvokimas, kuris tave paskatino visą tai sukurti, ką dabar turi? Labai geras klausimas, super. Nu, tai labai gera tema ir klausimas aplamai gyvenimiškas. Aš neatsispirsiu nuo savęs, bet galėčiau pasakyti tikrai, aš turiu didžiausią patirtį turbūt iš tikrai čia, kur žiūri mane ir taip toliau. Aš kol kas nesutikę žmogaus, bent jau, o aš patikėjau, pažįstu daug žmonių, labai daug žmonių, kaip būtų per 400 metus teko daug pamatyti. Aš dirbu visose didžiausiose Lietuvos kompanijose, užsienio kompanijose, pažįstu nu, multi žmonių visokių. Ir galiu pasakyti, kad principas yra labai paprastas. Aš to mokinu iš mokykloje, visose kursuose ir toliau. Vizija globali. Tai yra, niekada nepriimst į žmogų į darbą, jeigu jis nori tik tai uždirbti 200 eurų. Jeigu jūs manote, kad tai yra fainai, ne, nes jūs esat užblokuoti savo šitų norų. Tai yra, man daug nereikia, man tik išgyventi. Jūs netešite naudos įmonį. Jeigu sakyti, aš noriu milijoną, ne iliuzija, ne per protą, tu, kas milijoną, o realiai, alkanas žmogus, dirba šeštąjį sekmadienį, tokios visi norės. Reiškia, jūsų asmenybės mastas tai nustatomas. Ko jūs norite iš gyvenimo? Jūs norite dviračių, ar jūs norite Ferrario? Jūs norite bendrabučio kambariuko, kad mažiau problemėlių būtų, išgerčiau alučio, pažiūrėčiau televizorių, mažiau atsakomybės, mažiau visko. Ar jūs norite namo nuosavo? Kokius darbuotoją norėtumėt patys? Jeigu jūs esate įmonė, kur norit aukti, pas jūs 1000 darbuotojų, kokius norėtumėt darbuotojų? Tie, kurie užtenka alaus vakare ir televizorius, ar kurie nori kelionių, Balį, Maldyvų, Paryžiaus, ten taip toliau. Logiškai tokių, nes į alkaniją darys daug. Tai yra asmenybės mastas. Toliau, antras punktas. Nuolatinis mokymasis. Tai yra žmogus, kuris pasiruošęs mokintis. Ne tas, kuris ginčiasi, sako, ne aš ir taip žinau, o mane mokino kitaip. Niekam tai jau nebeįdomu. Jeigu tu toks viską žinai, gali eiti kitur kažkur mokinti kitus. Kuris imlus, nori mokintis. Nori ir mokinasi. Tai yra, nes nutyli. Nes mes nutylime, kai mes moka atlyginimus, jūs ateina, mums sako, tu va čia taip, turėtum taip, tu toks, gerai, galvoj, šūdą aš tau darysiu. Ar reikia sakyti, nesupratau, kodėl. O aš kai kurios įmonės ateidavo, netitikdavo, aišku, asmenybės mastas, mano ir vadovo, pavyzdžiui, mano. Ašgi ne iškart direktoriumi, jo dirbdavo. Ir būdavo, aš užknysdavau klausimais. Ir aš nuo širdies stebėdavau, kodėl jūs norite man sakyti, taigi sakau, aš žinosiu ir aš darysiu, ir aš būsiu geriausias. Taip visada atsitikdavo. Visose įmonėse aš visur iš karto numeris vienas, tarp kokių vadybininkų ar šo, arba aš stumdavau į viršutinį vadovą ir taip, kodėl? Todėl, kad aš noriu mokintis. Žmonės ieško šiltos vietos, kad nereikėtų nieko daryti. Tokie niekam nereikalingi. Aš kalbu apie 22 amžių. Aš nekalbu apie sistemą, kurią jūs kažkodėl, tai jeigu jūs ten dirbat, nežinau, kodėl jūs ten dirbat, jeigu jūs nekenčia to, kur jums neleidžia ne aukti, nėra galimybės nieko, gana stabilų atlyginimą, nuo 8 iki 6 ir viskas. Tai čia, kodėl jūs tokią darote, tai ieškokit žinių, jeigu jūs nepatinka jums ten, jūs nenorite ten būti, ieškokit žinių, kad ir tam nemokamam institutė YouTube, žinių, kaip iš ten išeiti ir kokiu reikia tapti, kad būtumėt ten, kur norite atsidurti. Nes pokyčiai reikalingi pas jūs, o ne valdžioje, mokesčių sistema, jūsų darbdavys. Moka vidiškai mažą atlyginimą. Nu, man čia, aš nežinau, dar yra pasaulyje pasirodo lygia tokių žmonių, kuris sako, galėtų darbdavys pakelti atlyginimą. Aš jums galėčiau per, mes laiko nelabai turim, aš galėčiau paaiškinti jums per minutę, kodėl negali pakelti ir kad įmonė bankrotos, jeigu pakels. Tokia darbdavys daro viską, kad išlaikyti jūs. O kad jis išdirba daugiau negu jis logiškai, jeigu jūs 100 pas jį, nuo kiekvieno iš jūsų uždirba logiškai, nes jis neša atsakomybę už visus. Būkite dėkingi už tai. Nes jūs mokat išlaikot savo šeimą, mokat kreditus, dėkoju jo. Jeigu jis bankrotos, ką jūs darysit? Jeigu jums nepatinka, jeigu jūs jaučiatės vertą daugiau, eikit pas jį ant kilimo ir sakykite, aš galiu padaryti daugiau, mokėk daugiau. Pas musgi kaip, aš darysiu tą patį, bet tu man mokėk daugiau. Kodėl? Tu ką, išmokė kažką, gali daugiau padaryti? Ne, tą patį. Tu kur aš turiu mokėti daugiau? Tai kas dabar, nuo ko priklauso atlyginimas? Nuo manęs, kuris išmoko kažką išlavino. Išmokau papildomą kalbą, dabar galiu kalbėti su jūsų
filialų Vokietijai. Sakys, gerai, galim pakelti 200 eurų. Ką jūs padarėt dėl to? Jeigu nieko nepadarėt, kodėl jūs reikalaujat kažko? Jeigu jūs nieko nedodat, kodėl jūs prašot? Kodėl jūs į maksimą ateinat, nereikalaujat donos? Jums sako, susimokėjo. Ne. Arba sumokėsiu eurą, paimsiu už du. Sakys, atims apsaugai švies. Kur jūs nepykstat? Tai pykit. Sakyt, o kodėl? Daug man. Du batonus už vietą vieną. Už tą pačią kainą, už vieną kainą daug du. Kodėl? Sakys, daug 2 eurus, duosiu 2 batonus. Nors kiek ten kainuoja, nežinau. Nevalgau batonų. Tai va. Suprantat? Todėl kriterijai tokie atrankos. Pirmas dalykas – mokymasis nuolatos. Asmenybės mastas. Antras. Trečias. Čia labai svarbus dalykas. Nereikia galvoti taip kūrybiškumą, dar kažkas. Vidinė energija. Tai jūs turite energijos. Jūs turite daryti taip, kad jūs turėtumėte energijos. Nes šiais laikais verslai, jie neatsėdėsit jūs prie ofiso, prie kompo ten kažkas spaudinėdami. Taip yra, kaip aš vadinu, hakeriai, jo, tas visi, kas su internetu, jiems reikia sėdėti, bet vis tiek reikalinga vidinė energija, vidinė energija. Todėl vis daugiau populiaresnės jogos, praktikos, kad turi daugiau energijos. Energija yra tokia, tai yra laimė, gerovė, džiaugsmas, tai yra pozityvi energija, teigiama. Neigiama, neižlugdo jūs, nenoriu daryti, nieko depresija, tai yra neigiama. Tai mes turim teigiamas, todėl atsiranda vis daugiau tokių galimybių, kad palinksmint save. Todėl koncertai, šou, kad pas jūs geriau. Palsėjau, gamta, kelionė, užsikrauti energijos, kad galėčiau paskui vykdyti veiklą. Todėl